Klaipėdos koncertų salė ir Klaipėdos kamerinis orkestras pristato. Po metus trukusio išsiskyrimo charizmatiškasis smuikininkas ir dirigentas Andres Mustonen į Klaipėdą vėl atveža netikėtą muzikinę programą – aistringas ilgesys. Klaipėdos kamerinio orkestro vadovas, violončelininkas Mindaugas Bačkus apie nenuspėjamo kūrėjo Andres Mustonen naujausią projektą ir būsimą koncertą. Tai yra žmogus, kuriam ne tas pats, kaip reaguos publika ir ką jie jaus koncertų metu. Tai yra žmogus, kuris mano, kad muzika kiekvieną dieną turi skambėti šiuolaikiškai ir šviežiai. Ir jo atliekama muzika dėl to yra truputėlį skamba kitaip visada, nes jis joje ieško kažkokio šviežumo ir kažkokio naujo balso, kad tai nebūtų kaip kažkokia muziejinė vertybė, kuomet mes išgirstam pirmosius akordus, labai kokybiškai atliekamos muzikos, kažkokių gerų atlikėjų ir mes jau maždaug žinome, kaip pusvalandį tai skambės. Vėlgi, programoje, pavyzdžiui, kad yra Bachas. Bachas yra kaip kažkoks tėvė mūsų. Ir po to vėl Piazzolla. Jis gros visus Piazzollos kūrinius solo pats, su smuiku. Kodėl Piazzolla? Piazzolla įgavęs buvo tokį kontekstą galbūt, šiek tiek atsibodęs pasauliui. Grojamas ant kiekvieno kampo ir taip nuvalkiotas, jeigu galima taip sakyti. Bet, pavyzdžiui, Andrius, man atrodo, mėgsta Piazzolla dėl jos improvizaciškumo. Dėl to, kad joje galima labai kvepuoti ir kiekviena interpretacija kitokia. Jis mėgaujasi jos laisvę tos muzikos. Dar vienas kūrinys, kuris nuskambės koncerte, yra Peteris Vehi, tai yra žymus estų kompozitorius ir Mustonino draugas, ir jau Klaipėdos kamerinio draugas, kurį rašinėjo. Ir Peterio Vehi kompozicijos taip pat yra dedikacijos. Dedikacijos Presliui ar Joe Dassenui. Aišku, kad tos dedikacijos tai neskambės citatos iš tų muzikų gyvenimo, bet jos bus paslėptos po šiuolaikinę muzikos kalbą, bet yra nuostabiai gražus kūriniai. Trumpi, tai yra miniatiūros, tai tokios vizijos, muzikinės vizijos. Ir man kartais žavinga, kaip Mustoninas derina, lyg nederinamus dalykus. Reiškia, Bachas, Piazzolla su Peteriu Vehi ir Jozefo Pardanašvili Ode Sarai. Ir čia pat Ladino dainos, reiškia, ir visą tai skamba vienam koncerte. Ir kai jis pasakoja apie tą programą, jinai atrodo tokia nuosekli. O iš tikrųjų, tai yra penkis visiškai priešingos ir kažkuria prasme kontrastuojančios epochos ir kultūros. Šiaip, jis yra žavingas Mustoninas. Keren Hadar, Andres Mustonen, Mindaugas Bačkus ir Klaipėdos kamerinis orkestras kviečia kovo 10 dieną į Klaipėdos koncertų salę. Bilietus galite įsigyti internetu arba koncertų salės kasoje.